Vilniaus savivaldybė ieško, kas nukeltų ir išvežtų sovietinės skulptūras iš Antakalnio kapinių. Norinčių tą padaryti aišku yra, bet reikia ne tik norinčių, o ir gebančių tą padaryti. Todėl paskelbtas konkursas. Iki rytojaus galite siūlytis, net jeigu esate ne vilniečiai. Klausyk, sustokime. Man gyda šuto, supranti, tengi vis tiek konkursas bus, nu. Nu, aš niekad gyvenime nesu laimėjęs jokio konkurso, nu, beviltiška, absoliučiai. Nors ne, esu vieną laimėjęs kolūkio laikais. Prisimeni, buvo artojų konkursas vaga kaip styga. Nu, taigi aš trečias tada buvau. Nu, ko tu varai tą pačią vagą? Mums nepavyks, mums nepasiseks. Nu, nepasnėdai, nu. Nu, tokia, kai cukrinės užsodinė, tai irgi niekada nežinai, koks derlius bus, bet... Bandyti reikia. Nu, reikia. Bet aš, matai, niekad gyvenime nesu nuiminėjęs granitinių skulptūrų derliaus. Didelio čia daiktas. Mesgi dar nuo kolūkio laikų iš laukų akmenys rengdavom. Nu, koks pas tave traktorius? John Deere. Tai nudžoninsim ir nudyrinsimės tas stovylas. Nu, o su ko čia dabar tartis dėl tų skulptūrų nukelimo? Užžiūrėk, mergikė oranžinė sušluota. Labą dieną, šitą Mikitą. Tegu padeda dievas, taip sakant. Ačiū. Bet čia ne man dievas, tegu padeda, o tiems, kas skulptūras nukilinės. Jau tokios sunkios, granitinės. Nu, tai mes kaip tik dėl to atėjom. Protestuosit. Ne, mes norim jas nuversti. Jūs, rimtai? Bet jūs žinote, kad šitas skulptūrų rinktinė yra kaip būties lengvybė. Eik tu savo. Nepusnėdai. Ta prasme, o tai yra... Nepakeliama. Nu, čia mes dar pažiūrėsim. Nu taip, žiūrėjau, kad mes padarysim šitą, nu, dalinę mobilizaciją. Va, išrinksim dalimis ir išvešim. Nu, pažadu. Ne, taip negalima, reikia cilas išvežti. O kodėl? Nu? Nu, tai mus dar armijai mokė, kad prieš granitą geriausia naudot granatą. Ne, čia negalima sprogdinti, čia kapinės. Nu, taigi jie čia visi kietai mėga, nepažadinti, nebijok. Jei būtų galima sprogdinti, būtume pakvietę tuos, kurie stadioną greuna. Jiems liko sprogmenų. Bet nugriauti sovietinės skulptūras reikia tyliai, saugiai ir net šiek tiek iškilmingai. O, girdėjai, Klemensai, va, teks šnip sau užsidėti. O jūs turite patirties greuti? Žinot, nelabai noriu girtis, bet aš esu tokią tvorą išvertęs, granitinį akmenį išlaktę. Nu, su traktoriu buvau, taip sakant, biškį paėmęs. Tai va, tai ten tvoro kaip reikalas, aš jums pasakysiu, ne tai kokia ten minkšta iš tų tujų susodintų. Nu. Aš klausiu apie sovietinės skulptūras. Teko greut tokias? Nu, o aš po 90 metų buvau atsitempęs namo Lenino skulptūrą, supranti, su ištiesta ranka. Nu, maždaug žmogaus arba va, Klemenso dydžio, žinai, pastačiau sode kaip kaliausia. Galvojau, žvirblis baidys, nu, bet žinot, nugi visada norisi, kad sirptų vyšniaus suvalkyjai raudonos, kad pravergt gali. Raudonos tokio. Ja, bet tai, žinokit, žvirblė visai nebijoju. Kaip tik dar labiau suskrido ir apdergė, o tik gamtos su leninizmu neapgausi. Nu, aš žinokit, savo laiku esu parsitempęs iš mokyklos, nu, Lenino biustą. Nežinau, ten marmuras koks ar dar koks kitas velnės, nežinau. Jo. Nu, baltas toks, žinot, šunkos rupūžę naudoju raugintiems kopūstams prispausti bačkoje. Iki šiol dar turiu. Labai žinau, kaip patogi forma. Už barzdos taip gerai su ranka užgrėbi, jau nebeslysta. Nu, tik tai jau per tiek laiko beveik nusitrynus visai tą barzdą. O, nusitrynus kažkaip į Valinską pasidarė panaši. O savivaldybė nori tas skulptūras iki lapkričio pirmos išvežti. Spėsit? Spėsim. Oi, kaip spėsim. Tik tai iš anksto duokit pinigus už solerką. Nes žinot, iš Kalvarijų atvažiuoti, tai čia nemažas gabaliukas kelio. Žinot, kiek solerkų sudeginsim, no? Jo, guldom, vežam. Mes pasiruošę su Klemensu. Bet kaip sakiau, reiks atsargiai, švelniai. Ai, tai kad ant kitų kapų neužvažiuot. O, tai kad ant protestuotojų neužvažiuotumėt, gali būt, kad ateis trukdyt.
A, tai čia ne tik tas skulptūras nukelt ir išvežt reikės, bet ir su tais protestuotojais koliotis. Nu ne, ne, ne. Čia, nu tai čia reikės žmoną iš Kalvarijos įvežti, čia koliotis. Ne, nu, ne, gerai. Nu, Klemens, klausyk, tai reikalinga. Jie, nu, taigi geriausiai koliojasi visoje apylygiai, suprasti, tai galės jai susiimti, kol mes granitą susirinksim. Na, na. Kaip tai susirinksit? Nu, tai susirinksim ir įsivešim. Neišsivešit, o išvešit. Jūs negalėsit jų pasiimti. Kodėl ne? O tai ką, jų dar kažkam tai reikės? Bet mes negalime taip savo atiduoti. Nu, kaip? Nu. Žiūrėkit, nu, kiek stovylų ten yra? Sakykit. Šešios. Šešios. Na, tai darom taip, supranti. Trys mum, trys savivaldybė. Ne, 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 taip mes dalinti negalime. Ten yra visas ansamblis. Nu, visi ansambliai anksčiau ir vėliau suyra. Net bitlai. Na, harmonika irgi. Žiūrėkit, darom taip. Na. Vieną Leonardui, vieną man ir keturios lieka jums. Keturių tai tikrai užteks, bitlam užteko. Nu. Dar kartą, vyrai, mes užsakome tik nukėlimo paslaugą. Mes pačių skulptūrų nei atiduodame, nei parduodame. Ate. Leonardai, aš čia tikėjusi, nu, gero granito galėtume ant savo pasistatyti, o dabar čia viso to negausim. Nu, tai aš irgi vas skaičiuoju, kad čia nelieka pusės pelno. Nu, vien dėl nukelimo aš čia savo traktoriaus nepraižysiu ir žmonos čia nevešiu, kad gerklė laidyto. Nevaldiška gerklė. Jo, nu, tai tada mes, kaip sakosi, vat, oficialiai jau pareiškiam, kad mes traukiamės iš konkurso ir šitą ieškokit kitų. Einam, Klemens. Einam iš konkurso. Klausyk, Klemensai, aš girdėjau, kad Šimonytė, žinok, dar iki šiol neranda savo naujo atstovo spaudai, kai jie kelaitė. O kodėl tu man visą tai sakai? Palauk, tu nesinervink. Nu, aš tik šiaip užsimenu. Gal sakau, kitą savaitę pabandom ten, ką? Nu, nežinau, nu, atstovas spaudai, nu, ta kad... Rūbų neturiu normaliau, supranti, vieną fufai.